tiesų atvažiavimas į Kauną buvo tam tikras įsivadavimas iš šeimos. Žinot, kad italiai paprastai gyvena dar su tėvais iki 40 metų, iki 50 metų. Tai man buvo 25, todėl iš esmės naujas gyvenimo puslapis, bet tėvų toli nuo visko, kas buvo žinoma. Vis jautėsi, kad šalis jauna, miestas jaunas, daug galimybių, daug perspektyvų, buvo vedamas nemažai vilčių, iš tiesų. Na, dabar Kaunas toks susitvarkęs arba besitvarkantis. Aš manau, kad Kaunas yra unikalus ir netgi pranašesnis už Vilnių, atsiprašau, sostinę, bet senamiesis Kauno ir apskritai visa ta Laisvės alėjos atkarpa, kur galima tikrai mėgautis ir kavinę, ir miesto gyvenimu, yra toks unikumas. Kaunas? Taip. Šitas sunkus palyginimas, nelygu jūsų pasąmonė, kuo skiriasi Roma ir Milanas. Nes mum italams, tai aišku, kad Roma yra sostinė, yra amžinas miestas, yra daug biurokratijos, ir žmonės yra masto pietietiški, o Milanas yra darbštus miestas, gal modernesnis, bet arčiau Europos centro. Aš gimęs Milane, todėl sakyčiau Milaną. Kaune yra daug ką veikti ir jeigu esi sportų mylėtojas, sveikatingumo mylėtojas, kultūrinio gyvenimo, man tai niekada netruko, man labiau truko laiko skirti tam koncertui filharmonijai, tam spektakliui dramos teatre. Man Kaunas patinka to, kad skirtingai nuo kiekvienų didmiesčių Italijoje, aš galiu gyventi centre, nevažinėtis mašina, viskas yra po ranka, miestas sukurtas žmogaus matmenimis. Ir nieko iš tiesų niekada nepasigėdau. Man apskritai daug sunkiau yra priimti mintį grįžti į Italiją, kad yra tos sugauti, negu čia praleisti vasarą apskritai. Aišku, klestėti ir susigražinti sostinės vardą.